Labas rytas, gerbiami žiūrovai. Šiandien vėl susitinkame web seminarų ir web consulting laidoje. Ir šios dienos tema yra, kaip paruošti elektroninę parduotuvę prekybai. Svečias šiandieną, geriausiai atskleisintis šią temą, yra Simas Šarmavičius, geros dovanos, elektroninės komercijos departamento vadovas. Teisingai pristačiau? Teisingai, ačiū labai. Fantastika. Tai va, Simonas kovo 15 dieną padarė fantastišką seminarą elektroninės komercijos konferencijos metu. Buvo įvertintas fantastiškais balais. Todėl pagalvojom, kad kodėlgi dabar tai mažam būreliui žmonių šitas žinias, kurie galėjo, turėjo progą įsisavinti, kodėl tik apsiriboti. Sakom, tai galvot, paimkim ir visiems gyvai papasakokim, kaipgi tą elektroninę parduotuvę paruošti. Tai vat yra, iš karto ir noriu paklausti, kas svarbiausia, nuo ko reikėtų pradėti tokiam strateginiam lygmenį ir kokios dažniausiai klaidos pradedant būna žmonių, kad gal ne nuo to galo pradeda ką nors daryti. Nu, e-parduotuvės kūrimas apskritai yra gana komplikuotas procesas, pats iš savęs, nes susideda iš labai daug žingsnių ir yra įtraukę daug žmonių. Ypač kuo didesnės įmonės, kaip sakim, pigu LT, ar tarkim, gera dovana, jos iš tikrųjų yra daug žmonių, daug procesų, pati e-parduotuvė yra labai svarbi, todėl pirmas žingsnis, kurį visada pradedu, tai yra suplanavimas. Tai yra planas, kas bus padaryta, kas ką darys, kada padarys ir panašiai. Na, jeigu, sakykim, taip imti, sakykim, ir pasižiūrėti pirmą skaidrę, tai galima matyti, kad yra darbų planas, ar ne, ir visas darbų planas yra suskirstytas į atskiras dalis. Ir kiekviena iš šitų dalių yra didelė, jinai yra išskaidoma į mažesnės, yra priskiriama žmogus ir priskiriama atlikimo data, kada tą dalį reikės atlikti. O kas tą turėtų daryti, ar rinkodarininkas, ar IT žmogus? Aš manau, kad tą dalį turi atlikti tas žmogus, kuris yra labiausiai suinteresuotas tą elektroninės prekybos platformą. Tai šiuo atveju, tarkim, mūsų įmonė yra elektroninės prekybos vadovas, tai esu aš, ir kadangi aš esu labiausiai suinteresuotas, kad tas projektas būtų įgyvendintas, būtų įgyvendintas laiku ir sėkmingai neštų gražą vėliau, todėl tas projektas yra mano rankose, nes aš vėliau atsakau už rezultatą, tai yra galutinių pardavimų rezultatą, kuris įvyksta jau po elektroninės parduotuvės sukūrimo. No, mažesnėme verslė tikriausiai bus pats steigėjas to elektroninio verslo vadovas kažkoks. Tai čia tas planavimas yra tam, kad daryti tipinį projektą. Tai yra pradžia, pabaiga, etapai kažkokie tai, projekto komanda, kiekvienas turi savo kažkokio tai darbo gabalą. Ar čia tiesiog yra vienas žmogus atsakingas ir jisai kiekvienam darbui pritraukia reikalingą žmogų, iš anksto neapsibrėžiant biudžetų, neapsibrėžiant terminų? Aš sakyčiau, yra projekto vadovas, ar ne, projekto vadovas ką daro? Jisai nusimato biudžetą, kiek kainuos ta elektroninė parduotuvė, ar ne, nes kas kainuos elektroninė parduotuvė, svetainio struktūros kūrimas, web dizaino kūrimas, programavimo darbai, kažkokio turinio darbai ir panašiai. Ir tada jisai deleguoja žmonėm, reikalaudamas iš jų atsakomybės, kad, sakykime, dizaineris sukurs dizainą tos elektroninės parduotuvės, ar ne, kada jisai sukurs. Nes, sakykime, jeigu yra svetainės dizaino kūrimas, ar ne, labai dažna, sakykime, yra atvejis, kad paimi dizainerį ir sakai, na, sukurk man dizainą per vieną mėnesį, ar ne. Ir, sakykime, mes iš pradžių taip darydom, bet realiai, jeigu dirgi su dizaineriu, tu turi nusimatyti, kada bus padarytas kiekvienas puslapis. Nes jeigu, tarkime, tu darai pusę mėnesio titulinį puslapio dizainą, jisai vis dar yra viskas ir ne pagal rėmus, bet per likusio pusės mėnesio neužtenka padaryti likusių puslapį. Tai tu turi nusimatyti kiekvieno puslapio galutinę datą, kada jis bus padarytas. Jūs skaitėte visus darbus į kuo dar mažesnius papunkčius. Logiškus jo punktus. Aha, tai vat pažiūrėkim, kas šitam plane įeina. Matosi daug punktų, dar jie neišskleisti, o pagal prioritetus, kas čia būtų svarbiausiai, ar čia yra pagal prioritetus sudėliota? Čia iš tikrųjų yra nuoseklumas nuo pradžios projektų iki pabaigos, tai sakykime, jeigu taip žiūrėti, tai pirmas dalykas tai yra, kai mes sukūrėm svetainę struktūrą, tai yra specialistas įvertina, ar jinai atitinka Google, nes vienas iš pagrindinių kanalų, iš kur ateina klientas, tai yra Google paieška ir svetainė struktūra turėtų būti adaptuota Google paieškai, nes elektroninė parduotuvė be klientų, be Google lankytojų srauto, jinai yra tiesiog žodžiu, praranda daug didelę dalį lankytojų potencialių. Na ir toliau yra IT, tai IT reiškia pagal jau, kai yra struktūra dizainas, tai pritaiko, reiškia, sistemą, kad būtų šitą elektroninę parduotuvę sėkmingai funkcionuotų.
Tada yra baziniai funkcionalumai, čia yra kita dalis, kad aš projektus dažniausiai skaidau taip, kad elektroninė parduotuvė turi savo bazinius funkcionalumus ir kažkokius papildomus funkcionalumus. Ir kai projektas prasideda, labai dažnai būna, kad atsiranda labai daug poreikių. Iš visų skyrių atsiranda daug skirtingų poreikių ir tada visas projektas plečiasi, tampa toks tarsi kosminis laivas. Ir šiuo atveju yra labai svarbu išsiskirti, kas yra va ta bazinis dalykas, kuris neš 90% sėkmės elektroninės parduotuvės ir kas bus ta papildoma vertė, kur yra taip vadinama nice to have. Jeigu jinai bus, bus gerai, jeigu jinai nebus, jinai irgi nesukurs kažkokios kažkokių didelių problemų. Todėl čia tam, kad laiku pabaigti projektą, kad jeigu matote, kad kažko nespėja, tai kad jie ne pirmos svarbos darbai gali būti vėliau atlikti. O tie, kas svarbiausia, kad jau būtų padaryta iki termino. Teisingai, kad projektas kuo greičiau pradėtų nešti vertę. Nes šiuo atveju, kol jį darai, tai yra kaštai. Tai yra, tu naudoji pinigus, naudoji žmonės. Kai tu jau sukuri, paleidi, jis pradeda kurti naudą. Tai šita bazinė nauda, kuria 9% vertės. Todėl yra esmė, kad kuo greičiau tą bazinę vertę paleisi, kad būtų sukurta tie 9% vertės, o tuos 10% vėliau jau eigoji, tu dadedi. O čia parašta, IT atnaujina sistemą. Tai jeigu steigiam kažkokią naują elektroninę parduotuvę, jeigu paimam populiarią platformą, PrestaShop ar Magento, tai aš įsivaizduoju, kad ten jau net tų tie jau baziniai funkcionalumai, kurie yra esamam funkcionalumų sąraše, tose platformose jie jau labai dabar išaugę yra ir netgi ten tų funkcionalumų gali būti netgi per daug tam startui pirmajam, kad jos visus aprašyti, visus gražiai išpiešti ir panašiai, kad nebūtų taip kaip koks PGLT, kur ten tiek jau apaugę visokiais funkcionalumais, kad sunku susigaudyti. Taip, visiškai teisingai. Tai vat dėl to man patinka tokios svetainės kaip Gera dovana arba Greitai LT, kur švaru, paprasta. Ir kai tu paminėjai tuos 90%, kad vis tiek yra žmonių didžioji dalis 90%, kurie turi tipinį poreikį kažkokį. Ir kad jiem tai būtų kaip autostrada, kad jie galėtų praeiti per visą pirkimo procesą. Visiškai teisingai. O tie 10% žmonių poreikis, tai gal kartais jų galime atsisakyti, ne, kad nepaukti tokiais nereikalingais funkcionalumais antrailiais. Nu, čia, žinai, tada mes dainam link kito klausimo, dėl ko yra daroma elektroninė parduotuvė, nes kiekvienas projektas turi savo tikslą, ne? Taip ir elektroninės parduotuvė turi savo tikslą, dėl ko ją darai. Geros dovanos atveju, kai mes ją kūrėme, mes turėjome du tikslus. Pirmas tikslas buvo padaryti ją paprastesnė, kad vartotojas lengviau rastų dovaną ir lengvai ją įsigytų. Nes mes manėme, kad dabartinis, na, ta senesnė svetainė, jinai yra pernelyg komplikuota, pernelyg senamadiška. Tai tas va tikslas buvo grinai pardavimų padidinimas. Ne? Jeigu žmogus lengviau ateina, lengviau randa dovaną ir ją įsigyja, vadinasi, pardavimai auga, nes daugiau žmonių paprasčiau tenai joje jaučiasi. Ir antra dalis buvo, kadangi, ne paslaptis, apie 30% srauto ir neateina iš mobilių įrenginių, tai buvo ta svetainė, kuri buvo senoji, jinai buvo nepritaikoma mobiliem įrenginiam. Tiesiog reikėjo kurti tą naują svetainę, kuri vat, būtų paprasta ir kuri būtų pritaikyta tiem 30%, kurie ateina iš mobilių įrenginių. Kadangi jeigu žmogus ateis iš mobilaus įrenginio ir pamatys tą desktop svetainę, tą stacionaraus kompiuterio svetainę, jam bus nepatogu, jis garantuotai išeit ir labai didelė tikimybė, kad jis nebegrįš atgal jau per tą paprastą kompiuterį, nes manys, kad čia ta įmonė yra nerimta, nepatogi svetainė ir panašiai. Tai va, jeigu žiūrėt kitus žingsnius, tai yra tiek, yra dar labai svarbus dalykas, kuris, sakykime, dalis, sakykime, praleidžia, tai yra elektroninės parduotuvės viešinimo planas. Tai yra geros dovanos atveju mes tiesiog iš vienos svetainės elektroninės parduotuvės pakeitėm į kitą. Ir va tas va pokytis tą dieną, kai vyksta, yra labai svarbu suplanuoti visus veiksmus. Tai yra laikas, kada tu paleidi tą svetainę, nes yra didelė tikimybė, kad to paleidimo metu bus kažkokių nesklandumų. Sakykime, mūsų atveju tai buvo apie pusvalandis, kai elektroninė parduotuvė buvo nepasiekima, tam tikrų nesklandumų iškilo ir ne, tai mes elektroninė parduotuvė dėl to paleidinėjom tuo laiku, kai yra mažiausias lankytojų srautas, tai buvo kažkas apie 11 valandą vakarų. Kitas dalykas, kaip informuosi žmogui, kad nebūtų šokas, nes ateina visą laiką matė vieną gerą dovaną parduotuvę, dabar mato kitą. Ar ne? Tai
yra įvairūs variantai. Vienas dalykas – išsiųsti naujienlaiškį visiems prenumeratoriams. Tai yra žmonės, kurie yra tavo klientai. Tai juos informuoti, kad artėja pokytis, būkit pasiruošę, bus patogesnė elektroninė parduotuvė. Kitas dalykas, kurį mes taip pat įdiegėm, tai buvo yra toks funkcionalumas TrackDuck. Tai yra žmogus spaudžia ir gali pažymėti vietą, kurios nesupranta elektroniniai parduotuvė ir nusiųsti mums. Mes tada galim įvertinti tą dalyką ir padaryti kažkokį pokytį. Tai vat visi tie dalykai, nu, kada paleidi svetainę, kaip komunikuoji žmonėms, nes ir per Facebooką gali iškomunikuoti, tai nedideliai savo dalį, yra labai svarbu, kad neprarasti vat tų pardavimų, kai tu turėjai seną svetainę ir kai ateina nauja elektroninė parduotuvė. Nes yra dažnas atvejis, kad kai tu iš senos migruoji į naują, tada tie pardavimai biškai krenta, nes žmonės, nu, jie prie pokyčių reikia įprasti. Tai ekstremaliausias pavyzdys tikriausiai yra tas autopliusas, ne, kur parengė, sakė, oi, dabar čia bus fantastiška, kaip čia dabar pakils konversijos, bet pasirodė, kad didelė dalis yra žmonių, kurie labai sunkiai išmoko seną svetainę dirbti. Jie dabar atsirado nauja ir pamato, kad čia viskas kitaip. Nu, tai jiems dar didesnis buvo stresas. Ir sumažėjo konversija, sumažėjo lankomumas ir jie vėl atstatė seną versiją. Tai reikėtų irgi atsižvelgti tai. Aha, nu tai gerai, tai dar dabar pažiūrėkime tą viešinimo. Buvom irgi tokių pavyzdžių, matėm, tarkim, koks Mami LT buvo, kur daug parduotuvių vienoje vietoje puslapis, kai jie startavo dar su neišbaigta parduotuvė ir tą pačią dieną jau paleido viešinimą, netgi pradėjo reklamuotis. Tai tuo atveju irgi antras lazdos galas yra, kad pritraukė žmonių į nebaigtą svetainę, žmonės pažiūrėjo, kad šitą dabar nebaigta kažkokia svetainė ir didelė dalis po to nebesilanko, bet eina antras iki, jau po to sunku juos prisikviesti. Tai tavo nuomonė kokia, kada jau reikėtų pradėti tą viešinimą, kiek laiko ten ištestuoda reikėtų jau tą gyvai paleistą svetainę, aišku, testavimas prieš yra, bet dar po to išrenda visokios klaidos. Mes realiai, kai paleidinėjom gerą dovaną, tai turėjom vieną savaitę, kai jinai buvo matoma mums visiems, mūsų biure darbuotojams ir jie suteikė daug naudingų žinių apie tai, ką pakeisti, ką patobulinti, ką pridėti ar ką biški paredaguoti. O jau po paleidimo mes laikom, kad 2-3 savaitės, tai yra tas laiko tarpas, kai mes jau galim susirinkti pakankamai daug informacijos iš žmonių, ir daryti prielaidą, kad jau elektroninė parduotuvė veikia sėkmingai. Tai 2-3 savaitės, sakyčiau. Mūsų atveju, sakykime, yra tai pakankamai. Kadangi yra pakankamai didelį mastą, visada norisi būti tikram, kad viskas yra tvarkoje. Jeigu e-parduotuvė yra mažesnė, bet kokiu atveju, jeigu yra komunikacija kažkokia, tai jau e-parduotuvė turi veikti visiškai sėkmingai. Dėl to, kad tu jau investuoji pinigus ir jeigu tu investuoji pinigus, tu nori gauti kuo didesnę gražą. Ir jeigu e-parduotuvė veiks nesėkmingai, ta investicija, jinai bus tiesiog mažesnė, tai verslas, nu, jis gyvena iš ROI, ne, gražos, tai tu vienareikšmiškai turi skirti tiek laiko, kiek reikia, mūsų atveju 3 savaitės. Tai vat, jeigu kažkas daro pirmą kartą tokį projektą ir paguglins, kaip turėtų būti padaryta ta elektroninė parduotuvė, kad gerai konvertuotųsi, tai yra gal 100 patarimų. Tai 100 vienu metu tai iš karto nesudėks, reikia kažkaip prioritizuoti, tai vat, iš tavo patirties, kas yra svarbiausia, kurie elementai tos parduotuvės yra svarbiausi, kurios reikėtų jau nušlifuoti iki tobulumo? Nu, aš manyčiau, kad kuo ankstesnėje stadijoje padarai klaidas, tuo brangiau jos vėliau kainuoja. Tai reiškia, jeigu tu, tarkim, na, pirma stadija, aš laikau, yra elektroninės parduotuvės struktūros kūrimas, tai jeigu padarai klaidą kuriant elektroninės parduotuvės struktūrą, vėliau ją suprogramuoja, sukuria dizainą, įdeda tekstus ir tau reikia viską kurti per naują, tai tau visas elektroninės parduotuvės kūrimo procesas prasideda iš naujo. Tai svetainės struktūros kūrimas, svetainės dizaino kūrimas, nors svetainės dizainą vėliau gali pakeisti tam tikras dalis ir panašiai, bet svetainės struktūros kūrimas tai yra mirgi vengti, na, jau turi būti tvarkinga, išbaigta, turi būti aiški logika. Nes elektroninės parduotuvės struktūra turi savo logiką, kiekvienas puslapis turi savo logiką ir ten viskas turi būti clear. Bet iš principo, jeigu taip toliau žiūrėti, kiekvienoje stadijoje turi padaryti tobulą variantą. Tai yra, jeigu tu netokią struktūrą sukursi, bus netoks dizainas, nes žmogus ateis pamatys.
Jeigu programavimas, jinai veiks lietai, jinai veiks kreivai, kiekvienoje stadijoje viskas turi būti tobulą. Mhm. Mes vadovavimas tokiu požiūriu, kad viskas turi būti visiškai. Tai labai geras požiūris. Taip. Daugelis sportų Lietuvoje bent jau matom, kad tai yra vieno dviejų žmonių kažkoks tai verslas. Taip. Ir jam jau nereikia organizuoti ir tiekimą, ir galvoti apie pardavimus, ir dar čia apie 100 punktų galvoti, ką čia tobulai padaryti, visko nespėja. Aš tai vat matau vieną populiariausių klaidų, įdedi prekį į krepšelį ir po to nerandi tos prekės, kur tas krepšelis atsirado. Tai vat tą dalį visada rekomenduoju patiuninti, ir po to tą check-out procesą irgi ten dažnai būna. Kažkai kliuvinių programuotojas padaro, kaip jam atrodo tą procesą, kaip jisai naudojasi, bet visi žmonės skirtingi ir reikėtų irgi protestuoti su keliais potencialiais vartotojais, ar jie supranta tą visą check-out procesą. Nu, bet toks procesas, kiek jisai laiko, ne procesas, projektas, kiek jisai užtrunka laiko, kad padaryti pradžios į galo, kiek planuotis reikėtų. Grubiai skaičiuokime, jeigu web dizainas užima apie, na gerai, pradėkime nuo struktūros, ir ne, jeigu struktūra, atsakym, tu tikrai žinai, ko nori, užima apie savaitę sukurti, web dizainą sukurti užima apie mėnesį, jeigu tikrai nori gero, tobulo, išbaigto rezultato. Tu čia labai gerai būtų per mėnesį padaryti, nes kiek kokių langų pasisureikėjo piešti, tarkim, kai 6? Turbūt daugiau, pas mus buvo apie 12 dizaino variantų. Oho. Tai buvo tiek titulinis, tiek puslapio, tiek kategorijos, kiekvienas pirkimo proceso žingsnis. Ir mėnesio užteko? Mėnesio mums užteko. Mes turim pakankamai, mes turim savo kūrybos vadovę, kuri žino, kaip reikia piešti. Plius labai svarbus dalykas buvo, kad web dizainui labai svarbu yra samdyti web dizainerį. Tai yra ne žmogų tiesiog kūrinti dizainą, bet būtent vat, web dizainerį. Ne knygų iliustratorių. Būtent. Žinai, kai tu pasamdai web dizainerį, tai jis jau žino, kaip kurti tą parduotuvę. Mes kalbam tik apie estetinį vaizdą, bet jis jau žino, kaip išprioritizuoti elementus, kaip padaryti visą kitą. Tai dėl to mes per tą mėnesį ir gražiai susisukom. Toliau programavimas užima, na, mūsų atveju užima kažkas apie mėnesį, du, bet čia dėl to, kad mes tą parduotuvę, kurią turėjom, norėjom kardinaliai pakeisti ir norėjom, kad jinai būtų patogesnė, pridėti naujų funkcionalumų, filtravimų ir panašių dalykų, tai mums reikėjo tam tikras logikas išsigalvoti patiems, kadangi mūsų verslas yra ganėtinai unikalus, tai yra dovanos ir, sakykime, jeigu kitose elektroninės parduotuvės ateini, šaldytuvas yra šaldytuvai, virduliuos yra virduliai, tai mūsų dovanos vyram ir dovanos Vilniuje praktiškai yra to tie patys produktai, ar ne, sakykime, tas pats Lamborghini vairavimas gali būti ir toje kategorijoje. Tai mums reikėjo daug ką išgalvoti, daug ką išmastyti, tai bendrai projektas kažkas užėmė 3-4 mėnesius, kol jį gyvenimam. Kokie žmonės turi būti traukti į projektą? Kokie tipo specialistai? Visų pirma, galbūt pradėkime nuo SEO specialistų, tai yra žmonės, kurie garantuoja, kad ta parduotuvė, kurią sukursime, bus pritaikyta Google ir mes gausime srautą iš Google, tai jie jau turėtų būti įtraukti nuo pat ankstyvos stadijos. Be abejonės IT specialistai, kurie irgi turėtų būti įtraukti nuo kuo ankstyvesnės stadijos, kad jie matytų ir struktūrą, ir dizainą, ir jie galėtų pasakyti, ar tai yra padaroma, ar tai yra nepadaroma. Kadangi jeigu tu sukursi dizainą, struktūrą, ateisi pats IT ir jie sakys, oi, žinai, mūsų sistema yra nepritaikyta tam dalykui, nu tai vėliau tau reikės viską perdarinėti. Kitas dalykas yra kūrybos skyrius, kurie atlieka dizaino darbus. Ir galiausiai yra tie darbiniai žmonės, tai yra redaktoriai, tai yra klientų aptarnavimas, nes klientų aptarnavimas turi žinoti, kada bus paleista, kur bus informacija klientui, kaip visa ta svetainė veikia, kad galėtų klientui paaiškinti. Iš principo pusė įmonės yra prie šito projekto, susijęs su šito projektu. Nu, kalbant apie prioritetus, pradėjai nuo struktūros, tai kaip parengti tą struktūrą, ką reikėtų žinoti ir numatyti? Eikim prie, sakykim, antros skaidrės, ar ne, tai čia yra pirmas dalykas, norint sukurti struktūrą, reikia žinoti, kas įeina į tą struktūrą. Tai yra, kokie puslapiai įeina ir, sakykim, geros dovanos atveju, na, mes esam gana standartizuota elektroninė parduotuvė, tai yra titulinis, produktas, kategorija, pirkimo procesas ir visi kiti puslapiai. Kai mes jau žinome, kad visi šitie puslapiai įeina, mes tada galime duoti žmogui arba įmonei, kuris kūrė struktūrą, kad va, mum reik šitų visų puslapių struktūros, kad jinai sugultų į vieną gražią elektroninę parduotuvę, tada galima duoti toliau dizaineriui, programuotojui ir taip toliau.
žmogų ir įmonę, turiu meni, kad ne jūs patys rašot specifikaciją, bet kažką tai samdot tos specifikacijos parašymui? Mūsų atveju buvo taip, kad aš pats kūriau svetainę struktūrą dėl kelių priežasčių. Pirma priežastis, aš turėjau patirties darant tą struktūrą ir gana nemažos. Ir antra priežastis buvo, kad ta įmonė, kurią mes buvom tuo metu nusisamdę, jie tiesiog sakė, nu žinot, jūs taip gerai viską žinot, kad nu, mums per ilgai bus su jumis daryti, geriau jūs patys pasidarykite. Tai iš principo šitą aš dalyką pasiėmiau, žinai, nes priėmė kaip komplimentą. Priėmiau kaip komplimentą, mačiau, kad bus greičiau, žinai, pasiėmiau kelias dienas, atsisėdau, taip jau užčyrėjau, žinai, sudėliojau ir tada gimė. Jo, tai čia tikrinkite galiojimą, tai kas tas yra tikrinti galiojimą. Čia pas mus yra dovanos, tai žmonės kartais, kurie nusipirka dovanas, nori sužinoti, kiek liko galiojimo pabaigos. Mūsų dovanų galiojimas yra apie 12 mėnesių. Tai jie gali kaip savitarnos įrankis. Taip, teisingai. Kaip atskiras savitarnos įrankis. Nu tai vat, žiūrint atskiras dalis dabar, tai ką svarbu numatyti apie atskiras dalis, jeigu imant išnekėti, nu vat, kas čia svarbiausia, matau, tikriausiai kategorijos, su kategorijos tikriausiai būtų, ne? Ten ir SEO specialistas daugiausiai darbo turi toj vietoj. Teisingai, šiaip iš principo kiekvienas puslapis yra svarbus ir jis atlieka savo funkciją elektroniniai parduotuviai. Ir jeigu, sakykime, mes, na, čia dar toks kaip pavyzdys, kaip atrodo puslapio struktūra, ar ne? Sakykime, šitą skaidrę, tai kad yra svetainė struktūra, tai yra, kai na, nėra visiškai dizaino. Tu taip tiesiog nupaišai, pat kokios struktūrinės dalys bus elektroniniai parduotuviai. Ir dažniausiai tai yra viena sudėtingiausių dalių, nes kai tu rodai kam nors įmonį, sako, kur dizainas. Ja. Kol nebus dizaino, mes nieko negalim pasakyti. Bet čia yra viena esminių, nes tu tada matai, apie ką yra šitas puslapis. Ir jeigu, vat, sakykime, eiti toliau, ar ne, čia vat, būtent yra tas titulinis puslapis, sakykime, kaip atrodo, tai sakykime, vat, tas titulinis čia yra struktūra, ar ne, ir kitas skaidrė, kaip jis jau atrodo, kaip dizaineris nupiešė. Tai yra lygiai tas pats dalykas, ką mes matėme prieš tai, tiesiog ant viršaus yra užmaltas dizainas. Taip. Ir jeigu, sakykime, dabar jau atsakant į tavo klausimą, ką kuriam puslapį reikia matyti, ar ne, tai titulinis puslapis, na, pradėkime nuo titulinio iš pradžių gerai, nes taip, jeigu taip nuosekliai. Tai titulinis puslapis, jisai duoda informaciją, kas tu esi, ką tu parduodi. Tai reiškia, jeigu tu ateini gerą dovaną, tai tu parduodi dovanas, ar ne? Iškart turi būti aišku, kas tai yra. Turi būti aišku tavo kategorija. Turi būti aiškus privalumai, kodėl tu čia atėjai, kodėl tu čia gali toliau pirkti, ar ne? Turi būti lankomiausios, populiariausios kategorijos. Tai yra žmogus atėjo pirkti ir jis iš karto turi eiti gilinį, ieškoti tų kategorijų, ieškoti tų produktų tose kategorijose. Ten turi būti jam pateiktos tos kategorijos, ant kurių jis norėtų spausti ir eiti gilin. O ko skiriasi lankomiausios, populiariausios? Gal čia galima, žinai, taip performuoti, kad yra lankomiausias ir perkamiausias, jeigu taip žiūrėti. Nes perkamiausias ne visada yra lankomiausias. Kartais, vieną pažiūrėt Lamborghini norėtų, tai, bet neįperka. Ir tada tu turi spręsti, ar tu nori Akropolio dovanų kuponą. Akropolio geros dovanos kuponą, bet realiai jo. Tu turi galvoti iš verslo pusės, ką tu nori jam pateikti. Nes žmogus gali kartais tiesiog sudominti, žinai, jis įlys, praieškos ir išeis, ar tu nori jam parduoti. Tai yra duoti tai, kas yra perkamiausia. Be pionės kontaktinė informacija, nes tai suteikia solidumo, patikimumo. Ir reklama, kokybiški reklaminiai skideliai, tai yra, na, kad svetainė atrodytų patikimai ir solidžiai. Tai jeigu, sakykime, žiūrėt, vat, geros dovanos pavyzdį, ir ne, nu, vat, iš karto matom, kad pirmas yra kontaktai, žmogus gali iš karto spausti, matyti kontaktus. Antras yra meniu visas, ar ne, kur tu gali iš karto eiti giliau ir pagal mūsų patirtį žmogus ieško produktų pagal keturias kryptis, vieta, proga, gavėjas ir patirtis. Ir kiekvienas žmogus nori kažkaip skirtingai. Vienas nori pagal vietą, kad dovanos tik tai Vilniuje, kitas nori pagal patirtį. Mes jiems sutikim kiekvienam segmentui skirtingą galimybę, pagal tai, kaip jis nori, teisingai. Ir iš karto, atsakym, trečias, pasirinkite iš daugiau nei 900 dovanų, žmogui completely aišku, apie ką mes. Ir mes sakom, 12 mėnesių galiojimas, galimybę pratesti, vadinasi, mes esam kažko išskirtiniai, todėl tu čia turi pirkti. Ir galiausiai filtravimo mechanizmas, kad iš karto žmogus eitų gilyn. Ir netgi tas Lamborghini, vat, visas reklaminis skidelis, jis irgi komunikuoja apie kokybę, įvaizdį, kad mes esam biški aukščiau
ir kad tu pirkdamas čia gausi produktą, dovaną, kurią klientas, kuris patiks klientui ir kurį gali dovanoti drąsiai ir sveikinti. Na tai va čia, reiškia, jūs dirbdami dizainą ir pagalvojate, kaip save ir supozicionuoti per tą dizainą. Taip, teisingai. Jeigu, sakykime, eitume toliau, ar ne, vat prie kategorijos puslapio, kurį tu labai gerai pastebėjai, kuris yra labai svarbus SEO ir kuris atveda daug srauto ir pirkėjų, tai jo tikslas yra klientą kuo greičiau vesti link produkto. Ir klientas čia ieško kategorijos pavadinimo, tai yra, nu, ne paslaptis, dabar didelė dalis lankytojų ateina ne į titulinį puslapį, bet jie ateina į kategorijos puslapį ir netgi produkto puslapį. Tad jau tam kategorijos puslapį turi būti pasakyta, kad jeigu tu ieškojai dovanų vyrams, tai tu ir atėjai į dovanos vyrams, tai yra pavadinimas, nuotrauka ir visa kita. Dovanų sąrašas be bijonės atitinkantis tą kategoriją, tai jeigu dovanos vyrams, tai ten ir turi būti dovanos vyrams, tai neturi būti masažas kažkoks tai moteriai, ar ne? Ir filtravimo galimybės, kadangi geroji dovano yra daugiau negu 1000 produktų, išsirinkti yra labai sudėtinga, tai filtravimas padeda susiaurinti tą paiešką iki tų rezultatų, kurie jam yra tinkamiausi. Tada dar rūšiavimas jos turėtų būti, ne? Rūšiavimas, be bijonės. Pas mus rūšiavimas gal mažiau yra naudojamas, todėl aš čia labiau akcentavau filtravimą, bet rūšiavimas tam tikriem verslam tikrai yra labai, labai, labai svarbus. Ir subkategorijos, kad eiti kažkur giliau. Ir vėl, jeigu imam geros dovanos pavyzdį, matom, pirmas yra kategorijos, subkategorijos taip vadinamas, tai atėjai dovanos vyrams, bet gal tavo vyras yra vaikinas, draugas, senelis, kiekvienas iš jų turi skirtingus poreikius dovano. Iš karto antra yra filtravimas, tai yra, tu gali siaurinti, kad jeigu tavo, tarkim, draugas yra Vilniuje, tai gal jis ir dovanos nori tik tai Vilniuje. Trečia, tu iš karto matai pavadinimą, dovanos vyrams, tu atėjai tikrai į tą vietą, kur norėjai. Ketvirta paveiksliukas yra aprašymas, čia yra ir dėl SEO be jokios abejonės, kad Google'as suprastų, apie ką yra šitas puslapis ir aukščiau jį reitinguotų. Ir penktas dovanų sąrašas atitinkantis poreikį to žmogaus, kuriam tą dovaną dovanosim. Tai su tokiais skaičiukais duodat ir dizaineriui užduoti, kad tokio lyškumu turėtų kristi dėmesys po to lankytojo, kad jis taip įspręstų su dizaino valdymą dėmesio. Tikrai taip, jam reikia tik tai, atsiprašau, supiešti viską, o realiai mes jam viską paduonam ir sakom, norim šitą matyti, norim šitą, norim šitą. Ir jis paskui tiesiog suvaldo dėmesį ir supiešia. Dėl to web dizaineriai vat ir yra labai naudingi, nes jie supranta, apie ką eina kalba. Jeigu eitume toliau, ar ne, tai eina filtravimo mechanizmas, dar viena svarbi vieta, kad susiaurinti tuos rezultatus, va tik jo poreikio atitinkančių rezultatų. Ir čia klientas turėtų rasti pasinaudoti visais norimais filtravimo kriterijais. Tai yra, jeigu jis ateina į dovanas vyram, jis gali ieškoti pagal miestą, gali ieškoti pagal kainą, nu, filtruoti, susiaurinti paiešką. Visos tos galimybės, kurias jis gali norėti turėti, turėtų būti. Ir netgi iškategorizuotos. Jeigu jis pirmiausiai ieško pagal kainą, tai pirmas filtras ir turėtų būti pagal kainą, kad jis iš karto galėtų mažinti rezultatus. Na ir toliau tokie jūs vartotojiškumo yra niuansai, kad matyti tuos kriterijus, pagal kuriuos filtruoja ir panašiai, galėti greit panaikinti. Nu, sakykime, va, paimkim pavyzdį, ar ne? Kairėje yra filtrai, pirmas filtras yra pagal kainą, kadangi mūsų klientai pirmiausiai filtruoja pagal kainą, siaurina tą paiešką, jam iš karto yra matoma. Ir jeigu kažką išsifiltruoja pirmam bloke, tada iš karto antram bloke yra matoma, kokie yra filtrai ir žemiau yra pateikiami pagal tai rezultatai. Nu, tikriausiai, kiekvienai kategorijai dar gali būti skirtingi filtrai. Teisingai. Gal įsivaizduoju šalituvas, tai gal ten įdomu koks nors ekonomiškumas, jeigu ten kokia motorinė valtis, jau jai ten kitokie, gal ten galingumas variklio svarbus. Tai vienai kategorijai atskirai reikėtų surašyti filtrus, kokie turėtų būti. Taip, teisingai. Ir ypač atkreipti dėmenį į tas kategorijas, kurios yra svarbiausias pardavimų prasme. Nu, jau tenai žmogus jau turi lengvai rasti, žinai, ir lengvai atsifiltruoti tai, kokie yra jo poreikiai. Jeigu eitume toliau, sakykime, į produkto puslapį, tai čia klientas perka, daro sprendimą, aš pirksiu arba aš ne. Tai čia yra toks vienas iš esminių puslapių ir čia yra esmė dėti krepšelį mygtukas. Na, jeigu žmogus atėjo į produktą, jeigu jis jau galvoja pirkti, nu, tai jau
suteikim jam tą galimybę, kad jis pamatytų tą mygtuką ir galėtų kuo greičiau pabaigti pirkimo procesą. Kitas dalykas, kai jis jau užsiskaito visą informaciją apie produktą ir jis daro sprendimą pirkti, jam yra svarbu žinoti informaciją apie pristatymo būdus ir apmokėjimo būdus. Tai yra, kaip jis galės apmokėti, ar jis to apmokėjimo būdu, kuris jam yra įprastas, jis tą apmokėjimo ir pristatymo būdą ras. Be abejonės kokybiškos nuotraukos ir video. Video padeda padidinti pardavimus. Geros dovanos atveju mes esam kūrę ir savo video ir vis dar kūrėm. Sakim, tiem topiniam produktam, kuriuos turim skrydį su oro balionu, tarkim, ten nuėjus galima matyti visą gražią istoriją, kaip pora skrenda tuo oro balionu, kokius įspūdžius patiria. Ir tai mūsų matavimų, tuo AB testingu parodė, kad tai padeda padidinti to produkto pardavimus. Detalus aprašymas, žmogus žinotų, ką perka. Mūsų atveju dovana galbūt atrodytų, nu, kas čia yra, bet realiai žmonės visada skambina, rašo, klausia, o tai kaip su to balionu, ar galės skristi vaikai iki 8 metų, ar negalės. Tai vat visa ta informacija prie to produkto aprašymų ir turėtų būti pateikta, kad žmogus gautų visą ir galėtų kuo greičiau pereiti prie pirkimo. Kaina ir geros dovanos atveju mes turim ir fizinius prekybos taškus. Dalis žmonių į e-parduotuvę ateina tiesiog pasižiūrėti informacijos. Ir iš mūsų patirties, sakykime, parduotuvių puslapis, kur surašyti mūsų fiziniai taškai, yra vienas populiariausių. Ir dalis žmonių jie tiesiog pasižiūri produktą ir vėliau eina pirkti fizinę parduotuvę. Tai yra labai svarbu pateikti tos fizinės parduotuvių sąrašą, kur klientas galėtų sužinoti, kur įsigyti tą produktą. Tai ala, išlino dabar dar komentarai. Komentarai čia, nu, kaip ir gerai pastebėjai, žinai, yra svarbus reikalas. Padeda sukurti patikimumą, jeigu daug žmonių sako, kad tas produktas yra geras, tai klientas drąsiau įperka. Mes asmeniškai šitą esu pridėjęs, bet dar to neturim geroj dovanoj, sudėjau su tokia iliuzija į ateitį, nes šiais metais planuojam tą pridėti. Tai va, žiūrint iš tą sąrašą, tai čia yra visi punktai, kurie yra atitinka Google lūkesčius. Google'as irgi išvardina visus tos punktus, kurie turi vat, reikalavimas produkto puslapį elektroninį parduotuvį. Jeigu visi šitie punktai yra, nu, tada Google'as suteikia aukštesnį reitingą tam produktui ir tai visai parduotuviai. Ne, teisingai, tai mūsų tikslas yra dviejopas. Vienas tikslas, viena kryptis yra iš kliento pusės, kad būtų, kita kryptis yra iš Google pusės, nes Google yra... Nu, tai Google'as dabar jau atskredė tokių būdų, kur kažko reikia Google'ui, jisai žiūri, kad va, žmogui būtų. Taip. Ir tada jau ir jisai gerai vertina. Tai čia dabar jau, jeigu viskas, tas yra kas čia parašyta, tai jau bus parduotuvė gerai vertinama vartotojų ir Google'o. Taip, teisingai. Nu, ir sakykime, vat, imant dar socialiniai tinklai, aš priskirčiau Facebook'o laikų šėrus prie komentarų, nes tai yra tas pats, reiškia, notifikationas, kad tai yra kokybiškas produktas. Jeigu jis turi daug laikų, daug šėrų, tai reiškia, kad žmonėm patinka ir kad tu irgi gali jausti saugiai, nes yra tokių pačių kaip tu, kurie tą produktą. Ar turit kažkokį tai būdų, kaip tą paskatinti, kad žmonės laikintų šiandien? Ne, mes labai natūraliai šitą dalyką per daug neakcentuojam. Tiesiog natūraliai laikina, jeigu geras produktas, jis tiesiog bus populiarus, žinai, dar kažką stumti papildomai. Kol kas nematom tam prasmės. Tai kažkokia svajonių mašina tik daugiau laikins, negu Zaporožėje. Tikrai taip. Žmogus pagal tai gali atsirinkti, kas yra populiaru ir kas ne. Jeigu, sakykime, tą at, pavyzdį Lamborghini, ar ne, tai at, ir matysi, sakykime, šitas turi labai tokią aiškę logiką, kad kairėje pusėje yra visa informacija apie produktą, dešinėje yra visa papildoma informacija. Tai, sakykime, pirmas pavadinimas, antras nuotrauka, apačioje eina aprašymas, o dešinėje yra tas trumpas toks notifikationas apie paslaugos vietą, trukmę ir kam dovana skirta. Dėti krepšelį iš karto, pačiam viršui, ką žmogus žinotų, ketvirtas blokas. Su ypatybėm, kodėl tu dėsi krepšelį, nes tai yra 12 mėnesių galiojimas, mažesnė ta pati kaina paspausti, nu, toksai, kaip žinai, biški dar paspausti klientą. Ir galiausiai tiem klientam, kurie vat, nežino, kas yra tas čekis, mes iš karto pateikėm bloką, kaip veikia, jie spaudžia, gali pasiskaityti, toliau šeštas blokas galimi pristatymo būdai, jeigu ten eitume žemyn dabar, kur nesimato, būtų apmokėjimo būdai, na, sutikim visą informaciją klientams, kuriems jie yra būtina prieš darant sprendimą pirkti. Čia tavo, tai tie blokai taip gražiai apibrėžti, atrodo, kad šiandien dizaino elementai taip atskiria informaciją į savo vietą sustato. Kartais labai gerai sprendžia tokie apibrėžimai, blokeliai, visą struktūrą. Taip. Nu, mes labai stengiamės, kad būtų viskas aišku, clear. Aš pats, sakykime, esu to paprastumo šalininkas ir šitą visą parduotuvę mes stengiamės, kad būtų nu, jau tokia švari, kiek tik įmanoma. Tačiau maksimumas.
Na ir jeigu eitume toliau, detalus aprašymas, tai čia yra keletas niuansų. Pirmas yra kreiptis į klientą pagal jo pirkimo įpročius. Tai yra, jeigu mūsų, pavyzdžiui, klientas yra dovanos pirkėjas, ar ne, jisai kažkam tą dovaną dovanos. Ir kai aš atėjau gerą dovaną, mes dažniausiai produktus aprašinėjom taip, kad įsigyk šitą produktą, mėgaukis, nu sakykime, imkim Lamborghini, ne kaip pavyzdį, mėgaukis jausmu, kaip vairuoja automobilį, pirk dabar, ar ne? Bet realiai atėjus, pradėjus galvoti, tai pirkėjas tai nėra tas, kuris naudosis to produktu, ar ne? Tai tada automatiškai tu keiti ir adaptuoji tuos tekstus, kad dovanok šį Lamborghini savo artimajam, kuris pajus neįtikėtiną galios jausmą ir bus labai laimingas, ar ne? Pirk dabar. Tai automatiškai vis dar reikia galvoti, kas tai yra tas pirkėjas ir kaip prie jo prieiti, kad jis tą produktą na, pirktų ir būtų patenkintas. Tai va, tai čia vienas. Atrodo paprastai elementru, bet kažkaip tai pradžioji, vat kažkas nepagalvoja. Taip. Čia yra smulkmenos. Vat iš tokių smulkmenų ir susidaro visas e-parduotuvės kūrimas, nes kai tu pradedi žiūri e-parduotuvę taip strateginių lygmenių, tai viskas kaip paprastai, bet kai tu pradedi žiūrėti detales, tai visas jas suderinti tikrai reikia patirties. Ir ne tik patirties, kartais dar ir logikos, nes iš tos patirties dar turi kažką, žinai. Tai jau kelios tokios aspektus jau sudalyvavęs dabar, kiekvieną parduotuvę atsidaręs iš karto tikriausiai pastebi, kad taip. Taip, čia pagerinčiau tą ir tą. Taip, tikrai taip. Nu, jos laiko ateina ta. Vis tiek reikia praktika ir teorija, praktika ir teorija. Jeigu toliau yra produktų, aišku, reikia privalumus, nu čia toks jau kaip standartinis marketinginis aspektas, ne, kad jeigu produktas, tai išskirk jo privalumus, paaiškinti, kaip juo pasinaudoti, sakykim, gera dovana čekis. Nu, gan paprasta, ar ne? Nu, Lietuvoje mes esam dideli, mus visi žino, visi supranta, kas yra gera dovana čekis. Imkim Lenkijos pavyzdį. Mums buvo keista, kai žmonės rašydavo, kas yra tavo čekis, kaip jis veikia. Tai reiškia, kad priklausomai nuo rinkos gali reikėti klientui paaiškinti, kas yra tavo produktas ir kaip jis veikia. Nu, sakykim, šaldytuvo nereikia paaiškinti, bet mūsų produktas jis biškai toks yra įdomesnis. Tai mūsų atveju reikia galvoti apie kiekvieną rinką ir reikia paaiškinti, kad, sakykim, Lenkijos klientui, kas yra mūsų čekis, kaip jis veikia, kaip jo galės pasinaudoti ir panašiai. Kitas irgi čia toks aspektas – paryškinti svarbiausią informaciją. Ne, žmogus skanuoja, neskaito visos informacijos. Tai jeigu tu jam paryškini tą svarbiausią informaciją, jis gali kiek per kelias sekundes ją išskaityti ir daryti sprendimą greitesnį pirkti. Vėl viskas eina link pirkimo. Ir naudoti antraštis. O ką čia turi minėti antraštis? Čia dėl SEO, heading 1, heading 2 ar... Ir dėl SEO, teisingai, ir dėl SEO, nes kaip žinia, heading 1 neša didžiausią žinią Google ir nėra apie ką tas puslapis. Bet iš kitos pusės tai yra apie klientą. Tai yra apie tai, kad klientui kuo greičiau iškomunikuoti visą informaciją apie produktą. Nu, pavyzdžiui, jeigu mes sakome, kad tie Nike kedai yra labai stabilus ir patogus, tai tas kederis jis sako stabilus, patogus, kitas kederis sako grina oda ir taip toliau. Ir vėliau jau yra paaiškinimas. Tai realiai žmogus, skaitydamas tik tuos antraštės, gali suvokti, apie ką yra tas produktas. Tai, sakykime, mūsų atvejis, ar ne, čia yra Lamborghini aprašymas. Jeigu mes skaitom tik tą tekstą, kuris yra paryškintas, 8 km Vilniuje, Klaipėdoje arba Kaune, vairuosite patys. Viskas clear. Ir apačioje yra ta esminė informacija vieta, trukmė, kam skirta būtinai iš ankstinė. Tu gali net neskaityti viso teksto, jeigu nori, gali skaityti, gausi daugiau informacijų. Bet iš principo jinai bus apie tai, apie ką yra tas paryškintas tekstas. Ir sakym, va čia tas pats Naiko pavyzdys, ar ne, kaip sakiau, va, jeigu tu skaitai tik tai antraštis, tu gali labai suvokti aiškiai, apie ką yra šis Naiko batas, taupo tavo laiką. Taip. Vat, paieškos mechanizmas jo, kitą klausimą, kurį norėjau užduoti, tai kiek jisai svarbus, ir, nes kartais matosi parduotuvėjais, būna įdėtas, nu, tarsi, kad tai būtų. Gal dėl to, kad gatavose platformose jisai toks padarytas yra. Ir tik tai vėliau, kai jau elektroninių parduotuvių savininkai supranta jo reikšmę, tada didina, deda į geresnę vietą, daro visokius ten suggestinus, nežinau, kaip lietuviškai tai bus rekomendacijos, patarimai. Išlenančios rekomendacijos šitos paieškos, nuspėjimai. Tai kaip jūs irgi įvertinot svarbą tos paieškos, kaip jūs prie to priejot? Aš žiūrėjau taip. Jeigu taip žiūrint, va dabar visiškai primityviai, ar ne, kiek žmonių ieško, naudojasi tą paiešką,
Tai skaičius yra gana nedidelis ir jisai svyruoja, dabar taip sunku man pasakyti, prisimim, bet kažkas, nu, iki 10% gal. Kažkas tokio. Ir gan nedidelis, sakim, 10% tai nėra labai daug. Bet jeigu vat, eiti dabar giliau, ar ne, kiek iš tų 10%, kurie naudojasi tą paiešką perką, ir kokia yra, koks yra konversijos dydis, nu, iš tų, kurie ieško ir vėliau įsigyja, tai jis yra didžiulis. Jis yra kažkas apie 4 kartus didesnis negu įprastas. Ką tai reiškia? Kad žmogus, kuris ateina ir veda tą tekstą į paiešką, jis jau žino konkrečiai, ko jam reikia, ir mum reikia tik tai jam tą pateikti. Parodyti. Ir jis jau, nu, didelė tikimybė taps mūsų klientas. Ką reiškia, jeigu mes jam to neparodysim, jis sakys, okei, matyt, šito produkto nėra, nes jis pasitikė tuo paieškos, o jeigu jis yra, tai jisai reiškia tau reikia kažkokią informaciją. Būtent. Tai mano atveju, sakykime, mes to ilgai neturėjom ir aš labai džiaugiausi, kai jis atsirado, nes tai tiesiog klientui tai yra didžiulis palengvinimas. Ir tai yra vienas iš dalykų, vat, iš tų smulkmenų, kur mes kalbam, ne kiek daug vat, skirtingų smulkmenų yra, norim padaryti sėkmingą e-parduotuvę, tai paieška yra vat, viena iš tų smulkmenų, bet iš tų smulkmenų, kur yra labai svarbi, nes jis generuoja pardavimus ir tai yra esmė e-parduotuvės. Tai kai ieško daugiau jau konkrečių labai dalykų, jau veda netgi modelį, nu, arba nu, jūsų atveju gal ne modelis, nu, bet Lamborghini veda iš karto, bet reiškia, jis nori to važiavimo. Teisingai, iš įvonės parkas dviems, pavyzdžiui. Žmogus labai turi aišku konkretų poreikį ir, sakykime, yra niuansai, kad žmogus gali būti galbūt kažkada anksčiau ieškojęs to produkto ir dabar jam eit per visas tas kategorijas, vėl jį susiras, jam tikrai užims laiko. Tai jis tą produktą veda į tą paieškos lauką. Ir dabar įsivaizduokime, jeigu ten paieškos laukia išmeta rezultatus, kurie yra visiškai neaktualūs, tai sakys, nu tai velnis, tiek pragaišo laiką, nu gerai, gal aš dar šį kartą čia ir nusipirksiu, bet jau kitą kartą tikrai eisiu pas konkurentus, kurie turi normalią elektroninę parduotuvę ir iš kurių man bus patogu pirkti. Čia ta vat, gera paieška, kur būtų jau ir vat, kaip čia, įvardiniai pasufleravimas, atpažinimas barbarizmo, jeigu jis yra aš ir panašiai, tai yra daug tų niuansų, kurie padaro vien tą paieškos geros sukūrimą jau nemažų projektų. Tikrai, savaime, tai jūs patys visą tą vystėt, ar ieškojot kažkokio tai jau gatavo funkcionalumo paieškos? Mes pasiėmėm gatavo funkcionalumą ir pagrindinė priežastis buvo tiesiog, nu, mes turim ribotus IT resursus, visada IT turi daugiau darbų, negu gali padaryti. Tai jeigu mes matome, kad mes galime kažką įsigyti iš trečiosios šalies, tai mes dažniausiai tą ir įsigėjom ir, sakykime, tą paiešką, tu labai teisingai pasakėjai, yra tikrai sudėtinga, yra tikrai nelengva ją padaryti, nes prieš tai buvo mūsų gaminta ir visi buvo ją nepatenkinti, tai, žinai, vystyti ją toliau būtų žemę daug laiko, tai mes pasirinkom lengvą variantą šiuo atveju. Ir... O kokia turėtų būti jau mokėjimo būdai integruoti, nu bent jau apie Lietuvą šnekėkim, nes kiekviena šalis gal turi savo specifiką. Vėlgi, su kuo tu prekiauji? Jeigu prekiauja Lietuva su užsieniu, tai Lietuvos elektroninė parduotuvė ir klientas yra užsienietis, tai vienareikšmiškai turi būti atsiskaitimai kortelėmis, nes užsienyje tai yra populiariausias mokėjimo būdas. Ir PayPal'as, du mokėjimo būdai. Jeigu prekyba vyksta tik tai Lietuvoj, tuomet Lietuvoje populiariausias mokėjimo būdas vis dar yra, Lietuva yra vienintelė rinka, kurioje šis mokėjimo būdas yra populiariausias, yra banklinkai. Ir čia dominuoja du bankai, Svetbankas ir Sebas, kurie privalo būti ir jie sudaro apie 80% visų pardavimų. Kiti mokėjimo būdai yra tokie, galbūt, sakykime, egzotiškesni, na, tarkim, iš ankstinės sąskaitos, kurios iš dalies generuoja dalį pardavimų, bet ne, tikrai ne didžiąją dalį. Dar reikia prisiminti, yra įvairios mokėjimo platformos, tiek Mr. Tango, tiek Paysera, kurios irgi turi savus niuansus. Mūsų atveju, mūsų esmė yra banklinkai ir kortelės. Tiesiogiai jūs pasirašot, tarpininką. Ne, mes pasirašom tiesiogiai dėl tos priežasties, kad tiesiogiai pasirašom tiesiog yra pigiau, tu gali derėtis ir panašiai. Tai tiesiog mažiau kainuoja, kadangi tas bankų komisas yra gana skaudus reikalas visom elektroniniam parduotuvėm, tai mes stengiamės kuo mažiau turėti kuo mažesnius kaštus šioje vietoje ir jau tiesiogiai dirbam. Nu tai tas vat, metodo pasirinkimas mokėjimo, tai gal čia vienas iš tų niuansų pirkimo užbaigimo procese arba tam check-out'o procese. Ar skiriat didelį dėmesį tam check-out'ui arba
pirkimų užbaigimo procesui ir, ir ką apie tą procesą svarbiausia žinoti žiūrovam, kurie projektuos parduotuvę tokią. Jo, mes iš tikrųjų, kai kūrėme elektroninę parduotuvę, tokį įdomų padarėme eksperimentą. Mes turėjom seną savo elektroninę parduotuvę Lenkijoje, nu, seno dizaino. Mhm. Ir jie įdėjom naują pirkimo procesą jau tos būsimos elektroninės parduotuvės. Dėl kelių priežasčių, pirmą mes padarėm, kad būtų galimybė pirkti be registracijos, kad žmogus, žodžiu, įveda tik savo elektroninį paštą. Ir kitas dalykas, mes laikėm, kad tas pirkimo procesas, nors žmogui ir bus biški šokas pereiti iš tokios senovinės į naujas, bet ten yra to ant tiek patogus, kad jis sukurs daugiau naudos negu nuostolių. Ir tas labai pasiteisino. Ir tai vat, yra viena iš tų vietų, kur reikia atkreipti ypatingą dėmesį ir padaryti tą pirkimo procesą kuo paprastesnį. Nu jau tokį paprastą, kad ir vaikas galėtų jį praeiti. Aš esu tokį eksperimentą skaitęs, kad kaip suvokti, ar elektroninė parduotuvės pirkimo procesas yra lengvas ar sudėtingas. Tai reikia žmogų paimti, kuris yra daug išgėręs. Ir jeigu jis tą pirkimo procesą praeina be jokių, žodžiu, minčių, vadinasi, tas pirkimo procesas yra geras. Dėl to, kad pas jį neadekvačiai viskas reakcija, todėl turi būti viskas labai aišku. Konkretu. Tai pas mane, sakykim, kai kūrėm tą gerą dovaną, pirkimo procesą buvo lygiai tas pats niuansas. Tai girdė darbuotojus darbo metu? Ne, mes negirdėm darbuotojų, bet mes stengiamės padaryti kuo paprastesnį. Ir, sakykim, vat jeigu paimti, sakykim, tą ir pirkimo procesą tokius pagrindinius aspektus, ar ne, tai vienas aspektas yra, kad jis būtų izoliuotas. Jeigu jau žmogus ten pateko, nori pirkti, jau kad jo nepaleisti, jis jau negali ten kažko tai spausti, kad paskui išeitų ir užmirštų. Kad niekas jo dėmesio nepatrauktų, kas nereikalinga. Būtent. Nu, jis jau nori pirkti, jam duok mokėjimo būdą, pristatymo būdą ir jis jau nusipirks iš tavęs produktą, kam jam dar kažką tai tenai balamutinti tas smegenis. Kitas dalykas yra patikintas, kad saugiam keliai, čia dėl kelių niuansų, nes žmogus jau ruošiasi išleisti pinigus ir dažniausiai, kad ir kokia elektroninė parduotuvė ten patikima, ar Amazonas, ar eBay, jis visada sako, jūs esat saugiam keliai, jūsų pinigai 100% ten gražinimas ir panašiai. O tačiau užtenka tai parašyti, ar reikia dar būtinai SSL sertifikato? Mes tai naudojame SSL sertifikatą, aš nesu ten tiek tikras dėl visų tų sertifikatų, nesu įsigilinęs, bet žinau, kad mūsų IT be to neįsivaizduoja pirkimo procesą. O tai tą naudojat tik tai pirkimo procese, ar visoje svetainėje, visa svetainė yra po SSL? Mes naudojame tik tai pirkimo procese, bet dabar pagal Google tas naujas rekomendacijas visa svetainė turėtų būti po SSL. Taip norėtų Google'as, kol kas dar didelio dėmesio tam neskiria, bet taip norėtų. Ja. Bet kiek žinau, tai yra gan komplikuotas perėjimas nuo įprastos prie SSL, tai mes kol kas įprastą svetainę laikom po paprasto, o pirkimo procesą jau po SSL. Ar kažkokį tai apklausą bandė daryti, kiek žmonės supranta, kiek jiems tai svarbu tas saugus kelias? Ne, nebuvo. Nu, matai, mes tiesiog... Lietuvoje gal jūs ir taip žinomi, jau nebijo žmonės, supranta, kad jūsų rankose jie saugus. Taip. Nu, bet mes vis tiek jiems sakom, tu čia tikrai saugus, tu čia gausi tą ir tą. Maža, kai žinai, vieni žino, kiti gali nežinoti. Toliau kiekvienas klientas turi žinoti, kuriam pirkimo proceso žingsniai jis yra pravedamas ir ateina ir ačiū, kuriems sako ačiū, kad pirkai. Tai va, sakykime, imkim čia geros dovanos ar ne atveju. Tai matai, va, pirmas blokas yra, tu matai kiek bus žingsnių, matai, kad tu dabar esi registracijos žingsnį, antras blokas yra telefonas, jeigu tau kažkas blogai, tu iš karto skambini ir mes tau papasakosim, ką daryti. Trečias blokas, tu žinai, ką perki ir už kiek tavo krepšelėje. Ketvirtas, tas saugaus apsipirkimo garantija, apie kurią kalbėjom. Ir penktas, tu yra mygtukas į kitą žingsnį, kur tu iš karto pasakai, kas bus kitam žingsnį, kai tu jį paspausi. Kad čia, kad negalvotų, kad jau viskas paskutinis žingsnis, kad nebijotų spausti tą mygtuką. Taip. Na ir kad jis žinotų, turėtų lūkestį, ar ne, kad žinotų, kad yra keturi žingsniai, kad, nes žinai, būna kartais, kad tau nepasako, tu spaudi, atsibostas, ai, sakai, na, turbūt dar daug liko, žinai, ir išeidėjom paskutinio žingsnį. O kaip tu pats manai geriau išdėlioti per kokius ten 4-5 langus žingsnius, ar geriau ilgą dešrą vieną padaryti, kur žemyn važiuoja ir žingsnius atlieki? Esu apie tai skaitęs ir kai mes galvojom tą pirkimo procesą, žiūrėjom, kurį atvejį iš tų dviejų naudoti, tai mes galvojom taip. Ir tokius straipsnius, man atrodo, labai yra logiškas, kad svarbiausia yra geras pirkimo procesas.
Jeigu jis yra sudėliotas tvarkingai, aiškiai, nėra didelio skirtumo, ar jis bus vienam puslapį, ar jis bus per 4 žingsnius. Su viena smulkmena. Jeigu pirkimo procesas apskritai yra labai ilgas, nu, ten tau reikia pasirinkti daugybę dalykų, tada geriau dėti žingsnius. Nes į tą dešą, tu ten kol nuskrolinsi, nu, tau labai daug laiko prireiks. Tai čia vat vienintelis, nes bet šiaip iš principo nėra skirtumo. Svarbu, kad būtų tvarkinga ir aišku klientui. Nu, dar kitus žingsnius turi čia, ne. Pirkimo proceso. Neturi. Bet jie visi eina tuo pačiu principu, kaip čia. Taip, čia iš tų žingsnių matosi, va čia pristatymas, užsakymo peržiūra ir apmokėjimas. O dar kartais ginčiasi usability specialistai, ar turi būti dar tas paskutinis 5. žingsnis, kur jau pamato žmogus vienam lange visas savo prekes, pasirinktą mokėjimo būdą, pristatymo adresą ir taip toliau. Tai tas žingsnis būtinas, ar jį galima praleisti, kaip man? Pas mus šis žingsnis yra užsakymo peržiūra, tai aš manau, kad yra būtinas. Aš kiek nagrinėjausi, sakykime, pavyzdžių elektroninių parduotuvių ir vis tiek tokį, kurį tu išsinagrinėjai tos geruosius pavyzdžius, lyderių elektroninių parduotuvių, kurios formuoja įpročius klientų, ar ne, nes klientas nuėjęs pas juos jau dažnai pirkdamas turi tam tikrą įprotį, kad taip turi būti ir pas kitus. Tai tas užsakymo peržiūra yra svarbus, kuris, na, patikina klientą, kad viskas, ką jis pasirinko, yra taip, kaip jis ir norėjo. Ir sakai, kad jūs perėjote prie varianto su neprivaloma registracija. Tai ar iš savo tyrimą kažkokį tai padarėte, ar tiesiog rėmėtės pasaulinę statistiką? Šiuo atveju daugiausiai buvo tokia vidinė logika, kad žmogui, nu, šitos e-parduotuvės tikslas buvo padaryti kuo paprastesnį. Tai žinai, jeigu mes prašysim žmogaus registruotis, kokia jam iš to nauda, realiai didelės naudos jam iš tos registracijos nėra. Jis nori tiesiog kuo greičiau nusipirti tą dovaną, atsisiųsti tą PDF failiuką ir vėliau jį įteikti klientui. Tai mes tiesiog darėm taip, kad klientui būtų kuo paprasčiau, kuo lengviau ir tas labai pasiteisino. Mes iš karto pamatėm aišku rezultatą. Didžioji dalis, tarkim, mūsų klientų dabar yra neregistruoti, kurie tiesiog įveda savo elektroninį paštą, gauna čekį ir tiek žinių. O po apsipirkimo dar bandot jį vis tiek paversti registruotą vartotoją, dar kažkokias pastangas, ar ne? Jo, pas mus, sakykime, ačiū puslapį yra iš karto galimybė tapti registruotų vartotojų. Yra jam pasiūlomos vertės, dėl ko jis galėtų tapti registruotų vartotojų. Tai yra tiek galimybė matyti savo pirkinių istoriją, tiek ten galimybė gauti kažkokias papildomas vertės. Bet čia, manyčiau, daugiau yra, žinai, tas registruoti vartotojai yra jau kai tam žingsnį, kai tu pradėti dirbti su lojalumu visų to klientų, tada tu jau ten renki duomenys ir panašiai. Mes šiuo atveju kol kas dar taip judam po biškį. Nu, čia apžvelgiam tokius pagrindinius puslapius, kas yra svarbiausia elektroniniai parduotuviai. Kokie dar yra tokie, sakytum, privalomi puslapiai, kaip aš sakau, tarnybiniai puslapiai, kažkas pirkimo taisyklės. Kur teisininkų dažnai samdo paruoš privatumo sąlygos, kokie dar tie puslapiai yra svarbus? Yra svarbus, taip, tai aišku, pirkimo taisyklės, privatumo nuostatai, nu, čia tiesiog yra būtini puslapiai kiekvienai elektroniniai parduotuvė ir bent jau mūsų teisininkė be to net neleistų mūsų parduotuvėje egzistuoti. Kiti puslapiai yra, kurie, sakykime, vėlgi įtakoja labai stipriai pirkimą, galbūt juose nėra tiek daug lankytojų, bet lygiai kaip paieška, tie lankytojai, kurie ateina, dažniausiai turi poreikį ir jie nori pirkti, yra mokėjimo būdų puslapis, kur tu aprašai kiekvieną mokėjimo būdą, pristatymo būdų puslapis, kur tu aprašai kiekvieną pristatymo būdą, paaiškini, per kiek laiko bus pristatyta, kada tu gausi žinutės ir panašiai. Mažiau žinomam parduotuvėm yra svarbu apie mus puslapis, kurios gali suteikti patikimumo įspūdį tam klientui, kad jis pirktų. Nes jeigu žmogus jau ateina apie mus paskaityti, vadinasi, jis jau tavęs kažko nežino, kažko nepažįsta. Ir tu ten gali, žinai, iškomunikuoti, kad va, žiūrėk, mes dirbam iš tikrųjų ne tik Lenkijoje, bet dirbam ir Lietuvoje, ir Latvijoje. Mes esam pardavę tiek ir tiek dovanų, nu, su mumis tai jau tikrai gali jausti saugiai. Tai sakyčiau, tokie pagrindiniai. Yra dar, sakykime, toks atvejis kaip dukas, dažniausiai užduodami klausimą, ar ne, kad, sakykime, klientų aptarnavimas sulauktų kuo mažiau skambučių ar elektroninio pašto adresų, galima viską sudėti į duką, kur klientas greitai atsidaro, perskaito ir taupo laiką, mūsų laiką irgi. Dar čia užsiminė apie tą patikimumo didinimą, tai kokios priemonės elektroniniai parduotuviai padeda didinti tą patikimumą, o kartu ir konversiją parduotuvės. Visų pirma, pati svetainė elektroninė parduotuvė turbūt solidi, ar ne viskas turi atrodyti vizualiai tvarkinga, funkcionaliai tvarkinga, nes, nu, kaip ir mašina, jeigu jinai
genda ir jinai nevažiuoja, tai netrodo patikimai. Mhm. Tai lygiai taip pat su elektroninė parduotuvė toliau, jeigu visas jau tas bazinis paketas atrodo tvarkingai ir gerai, tada gali sakykime, rodyti savo reitingą, ar ne, kad 95 klientai pas mus pirko, 94 yra labai laimingi. Gali rodyti jų komentarus, ar ne, gali rodyti savo apdovanojimus, nu, tarkime, mes praėjusiais metais buvome nominuoti tarp gazelių, ar ne, tai iš karto mes klientam ir sakom, kad mes buvom nominuoti tarp gazelių, džiaugiamės, nes jūs buvo dalis tos mūsų sėkmės. Pateiki visą tą informaciją, kuri tokia vat, yra svari, kurie tavo apdovanojimai, tavo tokios šios pridėtinės vertės, gali sakyti visada tokius dalykus, žinai, kaip nusipirksi, nepatiks, galėsi gražinti per 14 dienų, žinai, kad žmogus jaustųsi saugiai, nu, patikimai, žinai. Jeigu tu turi gerus komentarus, gerus reitingus, pasakai, kad dirbi trijose šalyse, klientas į tave žiūri jau kaip į rimtą žaidėją. Kartais net gal akivaizdžius dalykus paminėti reikia, kur žmonės nepagalvoja, kartais parduotuvėje žiūri parašyta šokoladas 70% kakao. Pažiūri, kai ten beveik visos 70%, bet va, šitas parašė 70%, žmogus galvoja, tai čia tikriausiai gerai. Tai tas gražinimas per 14 dienų atrodo daug. Nu, kaip ir norma, bet va, žmogus žiūri, o, čia gerai, galėsiu gražinti, tai, taip. Gal čia gerai. Tikrai taip, nu čia yra būtina. Ta prasme, tai, kas atrodo akivaizdu, žinai, tavo klientui 100% bus neakivaizdu. Todėl visą tą, ką žinai, jau jeigu, nu, čia, žinai, čia reikia girtis. Nu, at, kaip ateini pasimatymą su mergina, tai įsivaizduok, čia tas klientas pas tave ateina ir tu turi, nu, jau pasakyti visą, ką geriausia, kuo trumpesniu tekstu, kad tave įvertintų ir iš tavęs pirktų. Nu, minėjai, kad visai neseniai perėjot, padarėt savo parduotuvę tinkamą mobiliam naršymui. Tai ar ten tik tai padarėt ją responsive, ar ir mobilią versiją įdegėt? Mes ilgai galvojame, nu, neilgai, tiesiog pasidarėm analizę, kokia versija man būtų tinkamiausia. Ir mes pasirinkom responsive, adaptyvėją versiją. Kodėl? Dėl keletos priežasčių. Pirma, jeigu mes kūrėm mobilę svetainę, tai iš karto yra papildoma platforma, kurią reikia prižiūrėti. Tai yra, nes jos yra žiūrima, nu, žiūrima atskirai, ar ne? Ir mano tikslas buvo, kad nu, IT ir taip turi daug darbų, tai geriau yra viską turėti viename. Tuo labiau, kad didelių minusų, sakykime, responsis adaptyviai svetainiai nėra, jeigu tu ją padarai tvarkingai ir jinai yra pakankamai greita, nes pagrindinis, kodėl mobile, o ne responsive reikia rinktis, tai yra greitis svetainės, tada iš vis nėra jokių bėdų. Ir yra funkcionalumų kiekis. Jeigu ten svetainė apaugus daugybė visiausių funkcionalumų, tai mobilioje galime jau mažiau naudoti. Taip, taip. Nu, bet mūsų atveju, žinai, kai yra tokie visiškai clean, tai mums tas klausimas nebuvo labai, labai skaudus. Mes ką turime, sakykime, desktop kompiuterių svetainė, tą patį turim ir savo responsive svetainė su keliais smulkiais pataisimais. O tai kada jau ta elektroninė portuoja, kokiais atvejais reikėtų galvoti apie mobilią versiją, arba dar sekantį žingsnį galbūt jau aplikacinį negi savo kurtis? Lietuvos rinkoje aplikacijos yra pirma labai brangios, tai yra brangu ją susikurti. Antras dalykas, sunku ją yra, nu, kaip sakyt, padaryti ant tiek naudinga, kad žmogus ją nuolatos naudotųsi. Tai reiškia, kad tu turi būti toks verslas, kurį žmogus elektroninė parduotuvė, kuri kas antrą dieną kažkokį su tavim interaktina. Tai, sakykime, toks pavyzdys galbūt galėtų būti Barbora, ar ne, kurios net pirmas sprendimas buvo aplikacija, o tik paskui mobili svetainė. Nes žmogus vos ne, nu, tą maistą užsisakinėja du kartus per savaitę, kiekvieną savaitę. Jam nuolat yra naudinga ir, sakykime, ta aplikacija tada turi logikos. Mūsų, sakykime, atveju, arba turbūt didžiosios dalies e-parduotuvių atveju, kai klientas perkasi pakankamai retai, tai jisai tos aplikacijos siūsti jam nėra logikos. Jis gali nueiti į mobilę svetainę, atsidaryti ir nusipirti tą produktą, kurį nori. O iš verslo pusės, žinai, kurti produktą ir mokėti didelius pinigus už kažką, ko didžioji dalis nenaudos, vėlgi nėra didelės logikos. Tai jeigu ten kokie PIGULT turi susikūrę, tai jie čia dėl mados darėsi? O matai, PIGULT turi didelį mastą. Galbūt jeigu tu turi labai didelį mastą, sakykime, tai daug žmonių turi, bet gal jie neperka taip dažnai? Aš sunku pasakyti, bet manau, kad dėl masto jie vis tiek turi tų lojalių klientų, kurie galbūt perka ganėtinai dažnai, nes mes čia kalbam vis tiek apie lyderį, ne prekybos lyderį Lietuvoj. Ir lyderį, kuris apima didžiąją dalį kategorijų, kurias klientų yra, na, reikalingos. Tai, sakykime, pigų atvejus, na, manau, kaip lyderiui, sakykime, kuris diktuoja madas, jam tas
aplikacija yra, nu, kaip net ir garbės reikalas neturėti pigų LT aplikacijos, nu, tai kas tada, žinai, jie yra, jeigu nesugeba turėti tos aplikacijos. Jeigu diktuoja madas, tai padarys, tik galvos, ar mums reikia, nors jiems visai nereikia ir pasidarys, gaiš resursą savo. Būtent. Aha. Žinai, prasti, nu, kas turi aplikacijas Lietuvoje, nu, mažai elektroninių parduotuvių kol kas. Yra dar kitas dabar dalykas, hibridinės tos aplikacijos taip vadinamos, kuris irgi yra kliento pusėje atrodo kaip aplikacijos, bet realiai tai yra sujungta adaptyvi svetainė su tam tikros aplikacijos funkcionalumais. Čia galbūt yra variantas. Nu, tikriausiai, tai kam irgi dalyjam vis tiek svetainėm. Aha, nu ir dar labai naudingas dalykas, manau, parduotuvėse yra tie transakciniai laiškai, kurie irgi padeda ir susigražinti žmonės, ir lojalumą skatina, konversiją didina, tai kokius jūs rekomenduotumėt vartoti iš savo patirties tos transakcijos laiškus? Transakciniai laiškai yra labai gerai ir dėl kelių priežasčių. Pirmas dalykas tai yra kontaktas su klientu papildomas, jam vis primeni apie save ir mūsų atveju mes turim visur tarp tų transakcinių laiškų, tai tarkim, žmogus užsiregistruoja, ačiū, kad registravotės, ar ne, žmogus pasirenka apsiperka, ačiū, kad pirkote, žmogus pasirenka apsipirkimą su pristatymo būdu kurjeriu, mes jį informuojame kiekvieną žingsnį, kur yra jo siuntinys. Mane dabar būtų sunku išvardinti tuos visus transakcinius laiškus, kurie yra, bet iš principo mes tengiamės kiekvieną etapę žmogui pranešti informaciją, kuri, ką jisai padarė ir ko jis gali laukti kitame etape. Tai yra, jeigu jisai, pavyzdžiui, apsipirko, mes sakom, ačiū, kad pirkote, jūsų čekis yra čia, jūs galite vėl grįžti pas mus, apsipirkti ir panašiai. Jeigu jis tapo registruotas vartotojas, mes sakom, mes esam gera dovana, mes esam tokie ir tokie, jūs galite pirkti dovaną, skaityti mūsų Facebooką čia ir panašiai. Ar jūs galvojate, susėdę, tarkim, vat, kokios dar yra pas mus tos progos, kokiais atvejais mes dar galėtume kažkokį laišką pasiūsti vartotojai? Galvojam, mes nuolat galvojam, tarkim, dabar neseniai startavom, dabar šiek tiek dar dirbam, tobulinam tą funkcionalumą, kad, sakykime, žmogus, kai tikrina dovanos galiojimą, ar ne, vis mus tas, vat, kur pats minėjai dovanos galiojimo tikrinimas, jis gali prenumeruoti priminimus. Tai yra priminimus, kai ta dovana baigėsi galioti, ten lieka 90 dienų, 60, 30, mes jam vėl siunčiam laišką, kurį mes sakom, paskubėk įsigyti, neįsigyti, pasinaudoti dovaną, nes liko tik 90 dienų. Paskui nesliko tik 60 dienų, nesliko tik 30 dienų. Tai mes galvojame iš tos pusės, kad sukurti klientų vertę. Mes nenorim tiesiog siūsti transakcinių laiškų kaip tokių, bet galvojam, kas bus, jeigu klientas to laiško negaus. Ar jis bus patenkintas, ar jis bus ne. Jeigu mes galvojam, kad jis gali būti nepatenkintas, jam tai yra svarbu, mes tada tą laišką įdedam į savo laiškų sąrašą ir tada siunčiam. Nu, tarkim, dovanos galiojimo priminimas jis nėra būtinas, bet mes labai norim, kad mūsų dovana pasinaudotų. Nu, jeigu tu jau turi dovaną, tai mes dovanas kuriam ne tam, kad žinai, jos ten gulėtų kažkur kampe. Tai čia yra aiškiausia vertė mūsų klientui. Nu, tarkim, jau baigiam visą projektą, padaryti elektroninę parduotuvę. Kaip žinote, ar jinai pakankamai greitai vartosi, ar dar reikia spausti savo IT partnerius ar savo IT skyrių, kad dar jie reikia greitinti? Čia buvo vienas iš tokių pagrindinių dalykų, kai kūrėm gerą dovaną, kad jinai turi veikti greitai. Žinai, jeigu jinai veikia lėtai, tai tada, nu, kad ir kokie jinai gerai būtų, klientas išeis. Tai vienas atvejis yra pačiam atsisėsti, spaigyti, jeigu tu matai, kad tau bent kažkas kliūna, tai 100% kliūs ir kažkam kitam. Kitas variantas yra Google PageSpeed Test. Tai yra, Google'as turi savo visą platformą, kur tu įvedęs elektroninės parduotuvės adresą, tau išmės, koks yra tavo reitingas, kiek greitai yra tavo svetainė ir pasiūlys papildomus pakeitimus, kurie leistų pagreitinti tą tavo elektroninę parduotuvę. Ir, sakykime, turint omeny, kad greitis yra svarbus tiek klientui, tiek, sakykime, ir Google dabar jau įdėjo savo reitingavimo kriterijus, vieną iš kriterijų, kiek greitai tavo svetainė veikia, tai čia yra tikrai svarbus klausimas. Nu, gerai, mūsų laikas eina į pabaigą, tada paskutinį klausimą aš duosiu, dar perėsim prie žiūrovų klausimų. Tai teko ne kartą susidurt man su tokiais elektroninių parduotuvių savininkės ar verslų savininkės, kurie klausia, o tai, sako, mūsų parduotuvė populiari labai yra, kodėl mes neuždirbam iš reklamos toje parduotuvėje, tai koks tavo matymas, ar reikėtų uždirbti iš reklamos savo elektroninėje parduotuvėje? Aš žiūriu taip, kad e-parduotuvė
parduotuvės pagrindinis verslas vis dėlto yra pardavimai to produktų, kuriuos tu turi. Ir jeigu tu nesugebi, žinai, sukurti rentabilaus verslo iš tų produktų, kuriuos turi, tikėtis, kad kažkokia papildoma banerinė reklama ar kažkokia kita reklamos forma tavo elektroniniai parduotuvės sugeneruos tau pakankamai pajamų, nu, yra ganėtinai naivu. Tuo labiau, kad jeigu tu dėsi papildomą reklamą, jinai nukreips dėmesį nuo tavo produktų, pirmas dalykas. Antras dalykas, elektroniniai parduotuviai, stabilioji patikima elektroniniai parduotuviai yra labai nebūdinga reklama kažkokių trečių šalių. Tai aš sakyčiau, kad tikrai ne. Gerai, pažiūrėjant dar klausimą žiūrovų turim. Klausia žiūrovas, ar turite specifinių patarimų, planuojant vienos knygos pardavimo puslapį? Planuojama WordPress'as, WooCommerce'as, tema iš ThemeForest, OP integracija, ar to užteks? Ar dar į ką nors reikia atkreipti dėmesį iš techninės pusės? Na, kažkokių specifinių patarimų tai sunkiai. Vienas puslapis, tai tiesiog reikia sutalpinti visą informaciją, aišku, mygtuką pirkti ir tiek. Internete tokių puslapių yra nemažai, pasimk gerus tris pavyzdžius ir pagal juos pakurk savo svetainę. Ja, čia toks gan paprastas dalykas, tai šiandien iš to, ką mes šnekėjom, tai gal 80% ir nereikalinga bus. Tikrai taip. Reikia žiūrėti, ką atsirinkti iš viso to, nes paprasčiau bus gerus pavyzdžius, kai Sima sako peržiūrėti. Kokiam etape, kuriant elektroninę parduotuvę, pradėti planuoti ir konstruoti mobiliją programėlę? Tai šitą aptarėm, klausimą. Didžiausia elektroninė parduotuvių problema, kad nepateikia visos reikalingos informacijos apie prekę ir jos gamintoje. Kaip siūlote šią problemą išspręsti? Tikriausiai pateikti. Nu, čia yra, žinai, čia yra kiekvienos įmonės kompetencijos reikalas. Jeigu e-parduotuvė yra solidi, tai jinai renka informaciją iš klientų ir tą informaciją, kurią surenka, jie stengiasi tas problemas išspręsti. Mes patys gaunam pastabų tokių, kur paskui galvojom, o blemba, rimtai reikėjo šitą pateikti. Bet mes patys net nepagalvojom, nes tiesiog yra tiek daug skirtingų žmonių su skirtingom mintim, kad tos visos pilnos informacijos nepateiksi. Vis tiek stengiasi tą informaciją siaurinti, kad jos būtų kuo mažiau, kad klientas greičiau galėtų perskaityti. Tai praeitą savaitę daug ieškau prekių elektroninėse parduotuvėse, daug pirkau. Tai viena didelė elektroninė parduotuvė irgi rašau, nu kaip čia sakau, matau, kad prekių daug pas jus. Tik atsifiltruoja pagal reikalingus filtrus, lieka dvi prekės, sakau, kur kitos dingo. Sakau, oi, pas mus ten keliasdešimt tūkstančių prekių, nu, tiesiog nesužymi visų kriterijų. Ir gaunasi, kad nu, savo šauna į koją, nu, vat, čia pagailėjo resursų, bet vat, žmogu jau bloga patirtis, jis negali išsirinkti savarankiškai tos prekės, jau turi skambinti jiem ir klausti, kurią man išsirinkti, arba į kitą parduotuvę. Ką manote apie produkto konfiguratorių, kai klientas gali pats susirinkti prekę iš atskirų dalių? Ar tai nėra per daug sudėtinga techniškai gyventi? Gal žinote patirties iš vartotojo pusės? Čia aš kaip suprantu, kai produktų informacijos susimportuoja, ar ne iš atskirų šaltinių? Ne, aš tai suprantu, vat, kai turiu draugų gykų, kurie eina tokius puslapius, kur patys sužymė, kokių ten kompiuterio elementų reikia, jiems sukomplektuoja kompiuterį ir mato iš karto kainą to kompiuterio ir parodo. Tai pasik savo nuomonę, po to gal dar savo pridėsiu. Jeigu aš teisingai suprantu, tai aš prisimenu Dell'o pavyzdį, kaip dar pats buvau Amerikoje ir susirinkinėjai ten tą kompiuterį, žinai, ir tau pasiūlo tą pačią jau kečiausią variantą ir tu gali ne tai, kad pridėti, išmesti. Ir tu, žinai, tada galvoji, nu, taip gaila darosi, kad, žinai, kažką išmesti. Tai čia viskas yra gana paprasta. Čia tiesiog technologinis sprendimas yra ir tiek. Aš tai sakyčiau, kad tas, jeigu kalbame paprastą vartotoją, tam reikia kuo paprasčiau, kad jeigu ten pridėsim daug tokių vat, žaidimų, nu, jam gali būti per sudėtinga pasirodyti. Tai gal geriau variantas paprastas, variantas vidutinis, variantas koks nors liuksusinis. Ir tada jis iš trijų variantų pagal kainą ir išsirenka. Bet jeigu svetainė skirta geekams, tai jiems jau būtinai tokio dalyko reikia ir jis ten reikia, nereikia. Konstruosis tokį kompiuterį, kuris ten bus jau pats galingiausias dėl to, kad jis geekas, nes toks jo gyvenimo būdas yra. Bet paprastam vartotojui to nereikia. Ar verta investuoti į video ir animuotus pristatymus? Na, čia labai paprasta yra, žinai, ištirti. Paėmi, padarai vieną produktą su video, kitą be video, padarai B-testingą ir matai, koks yra konversijos rodiklis.
tada išsiskaičiuoji gražą, kiek tau yra naudos, kiek kainavo ir tada matai, ar tas video, kurį įdėjai, tau atsipirko ar ne. Čia priklauso nuo kiekvieno verslo ir nuo jo mastelio. Mm. Jeigu, žinai, padarai vieną pardavimą su to video, jis kainavo tau 200 eurų, tai tada neapsimoka. Čia reikia matuoti. Kiekvienam verslui skirtingai. Jo, ar jis pažiūrėjau, kaip nors Amazonė, tai patys vartotojai prikuria tų atsiliepimų su video, už tai jie ten gauna gal tą prekę nemokamai. Mm. Čia pats geriausias atvejis, tau pačiam net nereikia padaryti. Jo, tai gal kol kas lietuvišką parduotuvę dar nemačiau, kaip kokia nors tokia praktika turėtų, kad vat, duosim mes tau prekę nemokamai, bet padaryk gerą atsiliepimą. Nebūtinai iš teigiamos pusės, bet objektyvų padaryk atsiliepimą. Jo. Tai gerai, daugiau klausimų nėra, nematom daugiau klausimų, tai ačiū visiems žiūrėjusiems, ačiū visiems klaususiems ir iki kitų susitikimų. Ačiū Seimai. Ačiū tau. Visą gerą. Visą gerą.